Nori visus metus nemokamai naudotis internetu ar televizija? Misija įmanoma. Pasinaudok prenumeratos akciją, gauk nuolaidą ir laimėk didįjį prizą. Net metus nemokamų Baltikum paslaugų. Baltikum. Laimėtojai renkami kas mėnesį. Rugpjūčio 25 dienos ketvirtadienio laidoje. Ar reikia kėdainiečiams greta senojo parko milžiniškos atliekų saugojimo aikštelės? Kėdainių rajone Pėdžiuose dar vienas afrikinio kiaulių maro ligos židinys. Sporto centre vyko 10-oji tarp rajoninė paraplegikų spartakiada. Kėdainių rajono gyventojai vasarą dažnai miega užvertais langais. Ir visai ne todėl, kad jiems nepatinka grynas oras ar vėjelis. Bet taip ginasi nuo smarvės. Pasirodo, nemalonus kvapai gali paskleisti dar labiau. Uždaroji akcinė bendrovė Kamperus tyliai, nieko neinformavus, ruošėsi statyti Daukšių kaime, buvusiame kariniame aerouoste, greta parko aikštelę, kurioje planuojama laikyti iki 75 tūkstančių tonų atliekų. Turiu pasakyti, kad kėdainiečiam ne pačias geriausias žinias, visiškai neseniai mus pasiekė informacija ir pasiekė informacija iš Kauno regiono aplinkos apsaugos departamento, kad tokia įmonė UAB Kompera yra numačiusi Kėdainių aerodrome, visiškai prie pat parko, reiškia, įrengt ir sandėliuot apie 75 tūkstančius tonų atliekų. Keisčiausia tai, kad apie tai mes sužinom per visiškai, sakysim, kito miesto, reiškia, įstaigą, organizaciją, į mus kaip į rajono vadovus, į administraciją, jie nesikreipė ir suprantama, kodėl. Nes jų noras buvo, reiškia, tą veiklą pradėti visiškai neištyrus poveikio aplinkai, reiškia, ir norėjo gauti leidimus, nu, šiaip sau. Taigi dabar mes, ką padarėm, mes iš tiesų parašėm, reiškia, savo atsiliepimus apie tą projektą. Aišku, taip yra neigiami atsiliepimai, kreipėmės į tą pačią agentūrą, kreipėmės į Respublikinę aplinkos apsaugos agentūrą, kurios jų vadovus ir paprašėm, kad toks projektas būtų stabdomas. Įsivaizduokite, 75 tūkstančiai atliekų, kada Kėdainių miestas ir taip jau yra, sakysim, jautrus teršinčiom, sakysim, galbūt įmonėm ir kvapų problemos ir kiti dalykai, ir kada šalia parko, kuris gražėja, kurį mes tvarkom, atsiranda 75 tūkstančių 7, beveik 8 hektarų plotę, dar papildomas atliekų savartynas. Kokie kvapai? Kokios ten, sakysim, medžiagos, kas ten darysis, nu nieks negali šiai dienai pasakyti, taigi aš tikiu, kad mums pavyks sustabdyti šitos įmonės veiklą, plus, kaip aš ir minėjau, ta įmonė neaišku, iš kur ir kaip jinai atsiradus. Kėdainių rajono savivaldybės aplinkos apsaugos komiteto nariai sako, kad pasipriešinti statyboms reikia jau dabar, o ne tuomet, kai aikštelė bus įrenginėjama. Iš tikrųjų, puikiai galime numanyti į priekį, kas grėsia mums visiems kėdainiečiams, visam rajonui, ar ne, tų kvapų turime ir taip pakankamai daug, apsisupsim iš visų pusių savartynais ir galų gale šnekant apie tai, kad turime vieną gražiausių senamiesčių mieste, tai ko gero senamiestis mūsų kvapų fone nublanks absoliučiai. Taigi turime imtis visų įmanomų priemonių, kad ta įmonė į Kėdainius neteitų ir nepradėtų vykdyti savo veiklos, kurios baigtis nėra aiški. Taigi, nutarėme inicijuoti Kėdainių rajono gyventojų parašų rinkimą dėl to, kad pasipriešintumėm šios įmonės atėjimui Kėdainius. Platinsime po įmonės parašų rinkimo lapus, vaikščiosime po batus, rinksime žmonių parašus, taip pat ketiname platinti peticijos.lt tokią peticiją, kurią galima bus pasirašyti elektroniniu būdu. Buvusio karinio oro uosto teritorija ribojasi su miesto parku, kuriame kuriama poilsio ir rekreacijos zona. Šalia Dotnuvilės kraštovaizdžio draustinis. Ar reikia mums, kėdainiečiams, mieste atliekų aikštelės, kuri gali būti, netmeskime tokios galimybės, ateityje perstatyta ir į atliekų deginimo įmonę.
Aš tikrai galvoju, kad tikrai nereikia, tokie dalykai darosi pramonės rajone, o iš vis Kėdainiuose ir taip vien gamyklos yra kvapų įvairiausių. Tai tikrai norėčiau, kad to dalyko nebūtų. Aš manau, kad reikėtų, kad valdžia turėtų susiimti ir surinkti parašus, kad pasirašytų žmonės, kad nesutinka, reiškiasi, su tokiu savartynu, čia yra tiksinčia bomba, nesvarbu, kad tai yra saugu, bus pagal ES reikalavimus, bet atsitinka įvairiausių dalykų, kur užsidega ir gamyklos, ir sproksta, mes čia aplinkui tai, vien gamyklom šiukšlynais. Manau, kad Kėdainiai ir taip turi pakankamai tokių, sakyčiau, regioninis savartynas yra pas mus, ir ta pati Lifosa, kuri deklaruoja, kad yra saugi ir aš tuo tikiu, bet visgi tai yra savotiškas tokia sankaupa ir cheminių medžiagų, tai nemanau, kad reikalingas būtų dar vienas savartynas Kėdainis. Jam nereikėtų pritarti? Jam nereikėtų pritarti, jūs visai teisi. Taip, aš galvojau, kad atvirkščiai mes turėtumėm pasisakyti prieš tai. Jau 3 metai, kai Lietuvoje nuolat nustatomi afrikinio kiaulių maro atvejai. Šia kiauliams ir šernams mirtinai pavojinga liga jau užkrėsta ir dalis Kėdainių rajono teritorijos. Dar vienas ligos židinys vakar užfiksuotas Pėdžiuose. Gavom pranešimą, kad šitoje sodyboje yra kritusi viena kiaulė, išvežėme nacionalinį rizikos vertinimo institutą tyrimam ir gavom atsakymą, kad tai yra teigiama. Šiame ūkyje ir likus dar viena kiaulė, kurią šiandien taip pat išvešim tyrimam. Tai yra pirmoji kiaulė sodyboje kritusi, o šernų šiais metais buvo 9, 2 nušautiem nustatyta ir 7 kritusiem šernam nustatyta nartautų miško palaukiai, kuris nuo to sodybos yra netoli. Kokiu dabar bus imamosi priemonių? Šiandien bus 3 km apsaugos zona ir 10 km priežiūros zona, į kurią įeis Pelėdnagių visą seniūniją. Kėdainių miestas, Paobelė, Karūnava, Vainikai, Mantvilonis. Ką tai reiškia? Apsaugos zonai bus surašomos kiaulės ir stebėsim. Bet jų išskirsi kol kas neliepia dar? Kol kas nereikia, bet pagal nuo šitos vietos 3 km atstumu yra Jonavos rajonininkų įgalių kaime nustatytas taip pat, kur buvo laikomas 3 kiaulės, afrikinis kiaulių maras, įeina mūsų Pelėdnagių seniūnija, visa, kurią reikia išskersti iki rugsėjo 25 pagal tarnybos direktoriaus įsakymą. Nu, žmonės reaguoja įvairiai, vieni piktesni, kiti supranta geranoriškai, kad yra šitokia situacija, turim imtis priemonių. Afrikinis kiaulių maras yra ypač pavojinga užkrečiamoji virusinė gyvūnų liga, kuria žmonės nesirga. Tačiau afrikinio kiaulių maro virusų užkrėstos kiaulės ar šernai nugaišta per keletą dienų. Ligos sukėlėjas iš sergančios sveikam gyvūnui perduodamas kontaktuojant gyvūnams arba per inventorių, rūbus, transporto priemonės, pašarus, kraiką, virtuvės atliekas. Pirmiausia taisyklių tai turėtų, kad apsitverti savo kiaulių laikymo vietą, įsirengti dezo kilimėlį, aišku, jį laikyti nesausą ar į savaitę vieną kartą, sudrėkinti, bet sudrėkinti kiekvieną dieną, einant pasikeisti rūbus į ūkinį pastatą, neduoti žalios žolės, neduoti šviežių pašarų, pašarus plikyti. Ar laikosi? Įvairiai, bet galim sakyti 99% smulkių laikytojų šito nesilaiko, kad ir šitoj sodyboj prie ūkinio pastato, kiaulių laikymų įėjimo vietą buvo patiestas tik tai maišas ir chlorkalkėm pabarstom. Reikėtų įsigyti biocidus ir su biocidais. Kiaulių laikytojai valdžios institucijų nurodymų priverstinai paskerdė kiaules ir įsipareigoja nustatytą laiką jų nelaikyti, skatinami įsigyti kitus ūkinius gyvūnus ir gali gauti valstybės paramą jų įsigijimui. Rūpjūčio 23-ąją Kėdainiuose vyko 10-oji tarprajoninė paraplegikų spartakiada, kurios organizatoriai Kėdainių rajono paraplegikų asociacijos pirmininkė Alma Margevičienė. Spartakiada yra skirta kėdainiečio Stanislovo Kutkevičiaus atminimui, nes jisai įkūrėjas šios spartakiados ir mielai žmonės ir toliau renkasi, nes reikalinga šitokios varžybos ir mes jų nekenčiame rungčių. Jos, kai buvo jo įkurtos ir toliau tęsės, tai yra žvejybas, sprintas 100 metrų
figūrinis važiavimas neįgaliųjų vežimėliuose, smiginis ir šaudimas. Šiandien dalyvauja 5 komandos, nes iš kitų rajonų yra nepilnos komandos atvykusios. Tai iš jų 3 kėdainiečių. Tai kėdainiečiai patys aktyviausi? Taip, jie patys aktyviausi, už tai ir rengėme mes tą spartakijadą, nes iš kiekvieno rajono yra sudėtinga surinkti net 4. Dabar Šilalė turėjo atvažiuoti, vienas nebegalėjo ir jie ir neatvyko, nes komandas nesudaro. Kėdainius turbūt iš visos Lietuvos Kėdainius ir yra daugiausiai. Spartakiadoje dalyvavo neįgaliųjų organizacijų nariai, kurių pagrindinė judėjimo priemonė neįgaliojo vežimėlis iš Kėdainių, Panevėžio, Kupiškio, Jonavos, Kauno, Kaišėdorių rajono. Varžybose dalyvavo ne tik komandos, bet ir pavieniai asmenys. Rajono komanda turėjo sudaryti 4 žmonės, tačiau jei spartakiadą iš rajono atvyko mažiau nei 4 sportininkai, jie turėjo galimybę išbandyti savo jėgas asmeninėse varžybose. Gausiausiai spartakiadoje dalyvavo šeimininkai – Kėdainių rajono paraplegikų asociacijos nariai. Kėdainiečiai susiskirstė į 3 komandas. Spartakiada prasidėjo sportinė žvejyba prie neįgaliesiems ruošiamo tvenkinio. Tik gaila, kad žuvelės kibo mažoka. Tačiau čia nepralenkimi buvo kėdainiečiai – šeimininkai. Rungtį laimėjo kėdainietis Stasys Antanaitis. Visos 3 kėdainiečių komandos užėmė prizines vietas. Pirmosios vietos komandą sudarė Agnė Gulbinaitė, Ramunė Šidlauskaitė, Darius Grigas ir Alijus Čistovas. Jeigu pakalbėti apie Kėdainių rajono paraplegikus, taip, tai yra labai aktyvi organizacija, kuri praktiškai stengiasi dalyvauti įvairiose projektuose, tiek organizuojama švietimo ir kultūros, turizmo ir sporto skyriaus, tiek ir socialinės reabilitacijos neįgaliesiems projektuose. Na, jie įvairaus profilio dalyvauja projektuose ir stengiasi suburti. Iš tikrųjų, tai labai aktyvus ir jeigu jūs pastebite, tai jie organizuoja įvairius sričių renginius ir, sakykime, na, ne per seniausiai buvo abilimpiada, tai yra varžėsi meniniuose gebėjimuose žmonės. Šiandien mes turime spartakijadą, varžosi sportiniuose gebėjimuose ir smagu tai, kad jie ne vien tik tai tarpusavyje varžosi, dalyvauja, būrėsi, bet kartu apjungia ir kitus rajonus, stengiasi apjungti Kėdainių regionų to paties likimo žmonės. Ir kaip jūs matote, tikrai atsiliepia jų kvietimą, noriai dalyvauja. Ir ne vienerius metus šitą spartakiadą vyksta ir patinka, kiek kalbėjau su dalyviais, tai jiems čia yra labai smagu ir jie labai patenkinti ir džiaugiasi, kad juos pakviečia mūsiškiai. Asociacija dėkoja spartakiados rėmėjams Kėdainių rajono savivaldybės merui Sauliu Grinkevičiui, Kėdainių rajono savivaldybės žemės ūkio ir aplinkos saugos skyriaus vedėjo Algimantui Žvikui, Kėdainių rajono miesto seniūnui Valentinui Tamuliui, įmoniai Daumantai LT, profesinių sąjungų labdaros organizacijai Parama ir Kėdainių sporto centro direktoriui Arnui Arkastui. Vykdant Kėdainių rajono savivaldybės maudyklų monitoringo programą, 2016 m. rugpjūčio 2 dieną ištyrimui buvo paimti mėginiai Dotnuvėlės upelės tvenkinyje Akademijoje, Ašarienos tvenkinyje Pelėdnagiuose, Gudžiūnų tvenkinyje, Nevėžio upės ties Kongalio gatve, Šušvės upėje, Piliakalnio karjerė Šėtoje, Nevėžio upėje Pašiliuose, Nevėžio upėje Jono Biliūno gatvės gale, Babėnų karjero maudimvietėje, Šušvės upėje Josvainiuose. Šušvės upėje Josvainiuose ir Bartkūniškio karjerė Bartkūniškėje buvo nustatyta per didelį mikrobinę taršą žarniniais enterokokais. Kitose tirtose maudymosi vietose vandens kokybiniai rodikliai atitiko Lietuvos higienos normas. Pakartotiniai vandens mėginiai tyrimui Šušvės upėje Josvainiuose ir Bartkūniškio karjerė Bartkūniškėje bus paimti rugpjūčio 25 dieną. Maudyklų monitoringo programą pagal sutartį vykdo Nacionalinė visuomenės sveikatos priežiūros laboratorija. Šiandieninėme rinkos aikštės numeryje Bublių užtvankoje traukia aukšles, paminėtos Baltijos kelio metinės, pluoštai nepaliauja stebinę, kėdainietis ant prizininkų pakilos, pradėjo neįtikusiųjų medžioklę, ar netūname nauja paroda, Sabonis padegė savo tvartą ir baugino visą kaimą, dingo ir žemė, ir pinigai.
Rubrikoje Ties riba skaitykite apie ramų Šalčmirio kaimą pažadinusi gaisrą, blogikus miesto centre išmetusius traktorius padangas bei ties Mantviliškio kaimų įvykusią avariją. Sporte skaitykite Kėdainių futbolo klubo Nevėžį saugų Areto Gėgžnos istoriją ir sporto reikšmę gyvenime, o sveikatos injekcijoje visa informacija apie skydliaukę, tarsi žmogaus organizmo veidrodį ir kaip stiprinti šį reikšmingą organizmui organą. Rubrikoje gaminame su Lipliūniškės Ingos Mirzinkevičinės receptai ir burnoje tirpstantys patiekalai. Skaitykite nuolat atsinaujinantį didžiausio tiražo rajono laikraštį Rinkos aikštė ir karščiausias naujienas sužinokite pirmieji. Rinkos aikštė – šiandien geresnis nei vakar ir taip kasdien. Rugsėjo 19 dieną Kėdainių kultūros centre 18 val. Komedija Striptizo ereliai. Bilieto kaina 9, 12 ir 15 eurų. Bilietų Kėdainių kultūros centro kasoje galėsite įsigyti nuo rugsėjo 5 dienos. Kasos telefonas 8347 529 78. Kėdainių švento Juozapo bažnyčios informacija. Rugpjūčio 28-ąją 10 val. Šventos mišios bus aukojamos už mokslo metus pradėsiančius mokytojus, mokinius ir jų tėvelius. Rugpjūčio 28 dieną 13 valandų 30 minučių apytalaukyje vyks šventojo apaštalo Baltramiejaus atlaidai. Jos vainių mažoji kultūros sostinė rugpjūčio 27-ąją 16 val. Kviečia į Jos vainių kultūros centrą, kur vyks giesmių šventė 1932-2016. Dalyvauja Alantos, Šeduvos, Kauno, Juknaičių, Kėdainių švento Jurgio ir švento Juozapo, Josvainių parapijų chorai. Rugpjūčio 27-ąją Kėdainių arenoje 19 val. Legendinė roko grupė Ramybės skveras švęs savo veiklos 30 metų jubiliejų. Programoje legendinė roko grupė Katedra, progresyv roko grupė Amber Icons, jaunimo roko grupė Nugel Soul, legendinė roko grupė Ramybės skveras. Maloniai kviečiame apsilankyti. Kėdainių kultūros centras rugsėjo 16 dieną 18 val. Kviečia į akciją Visa Lietuva šoka. Rugpjūčio 31 dieną 17 val. Daugiakultūrėme centre atidaroma Mstislavo Dobužinskio darbų paroda tarp Vilniaus ir Peterburgo iš Lietuvos teatro, muzikos ir kino muziejaus. Parodoje eksponuojami Dobužinskio sukurti Vilniaus ir Peterburgo vaizdai, operos pikūdama kostiumų ir dekoracijų eskizai. Rugsėjo 2 dieną 15 val. Europos žydų kultūros paveldo dienų renginys – mokymasis perskaityti Macevas. Tradicinių žydų užrašus ant kapinių paminklų. Renginys vyks Kėdainių žydų kapinėse Alvido Kanapinsko gatvėje. Rugsėjo 2 dieną 17 val. Daugiakultūrėme centre į diskusiją, ko reikia, kad Kėdainių kraštas taptų svarbiu intelektualiniu kultūriniu žydiniu Lietuvoje, kviečia profesorius Leonidas Donskis ir daktaras Andrius Navickas. Rugsėjo 4 dieną, sekmadienį 12 val. Kėdainių kultūros centre Kėdainių žydų paveldui skirtų mobiliųjų aplikacijų pristatymas. Rugsėjo 4 dieną, sekmadienį 13 val. Daugiakultūrėme centre Arkadijos Gotesmano ir dainininkės iš Izraelio Esti Kenan Ofri koncertas Judesys – kalba – muzika, pristatantis hebrajų kalbos evoliuciją. Skambės aramėjų kalba dainuojamos ir šokamos psalmės. Europos žydų kultūros paveldo dienų renginius finansuoja Kultūros paveldo departamentas. Jau pradedami pardavinėti abonementai į Nevėžio krepšinio varžybas. Nuo rugpjūčio 16 iki 31 dienos bus parduodami abonementai su 50% nuolaida – 50 eurų – lojaliems Nevėžio sirgaliams, praėjusio sezono abonementų turėtojams. Jiems išskirtinė galimybė pasirinkti tas pačias kaip ir pernai vietas žiūrovų tribūnose. Taip pat 50% nuolaida taikoma neįgaliesiems ir senjorams. Abonementus įsigyti galite Kėdainių arenos kasoje. Darbo laikas nuo 16 iki 18 val. Darbo dienomis, paypost skyriuose ir internetu. Abonementų kortelės bus pagamintos per 2 savaitės nuo abonementų įsigijimo dienos, tačiau ne anksčiau nei rugsėjo 15-ąją. Atsiimti abonementus bus galima Kėdainių arenos kasoje. Atsiimant būtina turėti atspausdintą bilietą. Sekite informaciją. Gruodžio 16 dieną 18 val. Roko opera Jūratė ir Kastytis.
Jūratė ir Kastytis žengia į didžiąją sceną. Gruodį žiūrovų laukia profesionalus, atnaujintas ir gerokai padidintas, ryškiomis spalvomis žibantis, specialus tik arenoms skirtas roko operos pristatymas. Bilietų kaina nuo 16,50 eurų iki 26,50 eurų. Geriausi visų laikų hitai gyvai! Ryškiausias deimantas britų muzikos karūnoje, melodingojo roko ambasadoriai Smokey. Gruodžio 3 dieną Kėdainių arenoje. Bilietus platina Ticket Market ir PayPal skyriai visoje Lietuvoje.